Iš Evangelijos pagal Luką. Pasibaigus Mozės įstatymų nustatytoms apsivalymo dienoms, Juozapas ir Marija nunešė kūdikį į Jeruzalę paukoti viešpačiui, kaip parašyta viešpaties įstatyme. Kiekvienas pirmgimis berniukas bus pašvestas viešpačiui ir duoti auką, kaip pasakyta viešpaties įstatyme, porą purplelių arba du balandžiukus. Jeruzalėje gyveno žmogus vardu Simeonas. Jis buvo teisus ir dievo baimingas vyras, laukiantis Izraelio paguodos ir šventoji dvasia buvo su juo. Jam buvo šventosios dvasios apreikšta, kad jis nemirsės, kol pamatysės viešpaties mesiją. Šventosios dvasios paragintas, jis atėjo dabar į šventyklą, įnešant gimdytojams kūdikį Jėzų, kad pasielgtų, kaip įstatymas reikalauja. Simeonas jį paėmė į rankas, šlovino Dievą ir sakė: dabar gali valdovę, kai buvai žadėjęs, leisti savo tarnui ramiai iškeliauti, nes mano akys išvydo tavo išgelbimą, kurį tu prirengiai visų tautų akivaizdoje, šviesą pagonims apšviesti ir tavosios Izraelio tautos garbę. Kūdikio tėvas ir motina stebėjosi tuo, kas buvo apie jį kalbama. O Simeonas palaimino juos ir tarė motinai Marijai: štai šis skirtas daugelio Izraelyje nupolimui ir atsikėlimui. Jis bus prieštaravimo ženklas. Ir tavo pačios sielą pervers kalavijas, kad būtų atskleistos daugelio širdžių mintys. Vieną kartą taip nutiko, kad vienos turtingos šeimos vaiką reikėjo pakrikštyti. Atėjo tas metas, kad jau reikia pakrikštyti. Sukvietė daugybę giminių, draugų ir sako: ateikite visi mūsų džiaugsmą, krikštysi mūsų mažąjį. Na ir visi ponai su savo mašinom, su savo paltais ir savo įvairiais papuošalais, dovanomis susirinko į tą didelį namą, kur bus krikštynos, ir visi kalbasi, šnekasi, žiūri vienas kito rūbus, rodo savo brangenybės ir šneka, kaip čia viskas gerai. Ir tik tai po daugelio valandų suprato, kad kažkas čia ne taip. Nėra pačio vaiko, kuris turi būti pakrikštytas. Visi puola ieškoti ir jį randa kažkur tai už paltų pasislėpusi ir bežaidžiantį. Taip gali nutikti ir kalėdų metu, kai visi su savo nuostabiom dovanom, savo nuostabiais gyvenimais ir puošmenom pamiršta, kas yra svarbiausia šventėse. Ir tik tai gerai įsižiūrėjus ir galbūt tik tai šventosios dvasios dėka galim pamatyti, kas čia svarbiausias. Tai yra Jėzus, kuris gimsta. Ir jeigu jis negimsta širdyse, tai be reikalo jisai, galim sakyti, atėjo į žemę. Jeigu jis neužgimsta širdyse, jisai neužgimsta tada galbūt ir niekur. Galima taip apibendrinti. Štai šiandienos Evangelijos pranašas Simeonas, jisai tas, kuris sugebėjo atpažinti tą išganytoją, tą mesiją. Jį paragino šventoji dvasia budėti ir jis galėjo tūkstantį kartų nusivilti ir daugiau nebelaukti mesijo. Bet jisai buvo kantrus, jis buvo pamaldus ir šventoji dvasia padėjo jam išbūti iki galo ir atpažinti tą konkrečią dieną, tą mesiją, kuris išgelbės iš tamsybių. Jis buvo taip pat bendratarbiaujantis su šventaja dvasia ir galėjo klausyti jos patarimų. Ir galiausiai jisai visiems paskelbė, kad šitas Jėzus yra tas mesijas, kurio reikia laukti. Kad pro įvairiausius įvykius, pro įvairiausias dovanas ir blizgučius pamatyti tą mesiją, kuris nori būti mūsų gyvenimo dalis, o ir gal dar labiau jis nori būti valdovas mūsų gyvenimu ir mūsų širdžiu. Tad linkėčiau leisti Jėzui užgimti mūsų širdise, jeigu jis dar neužgimė, o jeigu užgimė, tai šlovinkime Dievą ir leiskime jam karaliauti mumise.